Tikriausiai nesuklysime muzikos mokytoją Arūną Banį pavadinę ryškiausiu Šiaulių pedagogu. Arūnas vadovauja ansambliu Ritmas kitaip. Groti mušamaisiais instrumentais, sukviečia daugybę moksleivių, pats gamina ir taiso instrumentus ir kartu su moksleivis organizuoja koncertus, keliauja po pačius įvairiausius konkursus, net ir užsienio šalyse. Vyras sako, kad meilė mokytojo darbui atsirado dar studijų laikais, o kiekvieną dieną stengiasi sugalvoti kažką naujo, kad mokiniams kasdien būtų kuo įdomiau mokytis. Idėjas. Kai patinka darbas, tai tų idėjų visada atsiranda ir ieškojimų. Gal dėl to, kad ta mušamųjų specialybė yra, aš manau, viena įdomiausia, jeigu ne pati įdomiausia. Ir kas liečia mokyti ir kas liečia vaikus, nes tai yra instrumentų gausa nuo iki. Ir tai nėra vienas pianinas, nėra viena klaviatūra, kur tu apsiriboji tos ties tomo. Čia yra daug begalės įvairiausių mušamųjų instrumentų, kur... Kaip ir mes Lietuvos talentuose prieš 10 metų parodėme, kad galime ir su kibirais, ir su bombaliais groti, išėję su kolektyvu į didžiąją sceną. Ir taip toliau, va, nuo tokių dalykų, kai tu pamatai, kažkur groji, koncertuoji ir ieškai kitų būdų, ieškai kitų variantų, kas dar pati, kaip sakau, kabintų dirbti, vaikams būtų įdomu ateiti čia groti ir išėjus parodyti publikai, kad būtų įdomu klausyti ir žiūrėti, nes aš manau, šitoj patalpoj, jeigu mes čia ir aš ir mokiniai užsidarytumėm ir niekur neįtumėm, aš manau, tiek mokiniams, tiek man asmeniškai tikrai atsibostų ir nebeliktų tos vadinamos meilės darbui. Nes aš pamačiau, kaip mokytojai dirba kituose šalyse, kaip jie bendrauja su mokiniais ir aš tą mokyklą bandau ir čia įteikti, nes mokinys ir aš, mes esam vienodom lygi, mes esam draugai. Aš visiems sakau, galite kreiptis vardu. Kurie išdrįsta, tikrai kreipiasi, kurie bendrauja, kaip žinutės rašo, labas Arūnai, o ne mokytojų, ar to labiau dar, man kaip baisiai skamba tamsta mokytojų, taip toliau. Tai aš manau, gal dėl to tie vaikai būna, kaip sakant, vienas su kitu tas ryšys artimesnis ir nežinau, iš kur dar kas kaip, bet aš su mokiniais bendrauju kaip su savo sūnum, kaip su lygiu su lygiu, aišku, jaučiant ribas, aš gerbiu juos, jie gerbė mane, o jeigu tos bendra pusės pagarbos nėra, aš manau, ir jeigu mokinys priešingai elgės, nei mokytai nesmagu su juo bendradarbiauti. Mokytojas pasakoja, kad jo pagrindinė užduotis nuolatos didinti mokinių susidomėjimą muzika ir mušamaisiais instrumentais ne tik pamokų metu. Kas liečia mintis, taip, visada pastoji mintis, daryti į priekį, galvoti ir dabar šiuo metu mes už kelių savaičių išvykstam su kolektyvu Švedija į būgnininkų festivalį, konkursą ir mes ten beveik praleisim 4 dienas ir patys parodinami save ir pažiūrėdami, kaip Skandinavijoje groja būgnininkai, už mėnesio vėl į Latvijos konkursą, mes vasaros pradžioje vykstam į Lenkiją festivalį, kur važiuoja 30, kad kaip skambėtų, 30 būgnininkų, gal su trupučiu daugiau, paskui autobusą važiuoja krovininis automobilis, kuris veža instrumentus. O tas ir įdomumas, va, tas traukia ir mokytis, aš manau, vaikam, nes jeigu, aš manau, pagrindinis varikliukas, jeigu tu vaikui pasakysi, kad mes važiuosim už kelių mėnesių, ar tu mes važiuosim ten ar ten, taip toliau, tai jie užkuria vidų į save ir jie turi tos motyvacijos ir mokytis, ir dirbti, ir groti, o jeigu sakysim, kad nu, čia dabar atsiskaitimas laukia mokslo metų pabaigoje, tai aš manau, jiems tai tikrai ne motyvacija ir reikia išeiti iš mokyklos ribų, reikia išeiti pasirodyti, reikia visur dalyvauti, kad ir tas, va, tas pats kovo mėnesį važiuojam Žalgirio Eurolygos rungtynės groti per ilgąją pertrauką, tokioj 12 tūkstančių žiūrovų pasirodyti. Arenoje, aš manau, irgi didelis tiek ir mokyti, tiek ir mokiniam toks stūmis, kad reikia mokytis, reikia dirbti, jeigu tas darbas, kaip sakant, man atneša malonumą ir vaikams, aš manau, irgi įdėjus darbą atneša malonumą.